Taip, pradėkim gal visiškai, visiškai nuo pradžių. Norėjau paklausti, koks tavo pirmas prisiminimas susijęs su krepšiniu. Gal rungtynės kažkokios pamatytos, ar kieme pažaidimas kažkoks? Labai puikiai atsimu, kad su tėčiai dėjau pamėtyti krepšį. Ta prasme, tiesiog o taip. Ir žaidėm du prieš du atsimu. Prieš kitą tėvelį su sunum, toks man labai strigęs iš tų pirmųjų tokių prisilietimų prie kamuolio. O rungtynės, pavyzdžiui, kurias pirmą kartą nuėjai, kokios tai buvo rungtynės? Gal pirmas rungtynės, aš nesunku prisimintas pirmasis, aš atsimenu, eidavau į halę valyti per varžybas. Per varžybas valyti parketą. Tai man tos labai įsiminė, ten atsimenu, žaidė Tanoko Biordus metus, Sabonis, Lichtenbergas irgi buvo Artiminskas, taip, kad man tos labai įsiminė. Tokią neatsimenu, kad va, būčiau su tėčiu nebuvo, mano rodos, kad nuėjęs į varžybas. Pirmusios buvo varžybos, mano einant valyti salę. Pačiam per karjerą teko žaisti nemažai ir Lietuvos įvairiuose miestuose, ir Europai kažkiek teko prasimalti. Kuris miestas labiausiai patiko ir kodėl? Oi, daugelis tikrai patiko. Stambulas labai patiko, aišku, dėl pačio klimato, maistas. Šiaip man kažkaip, nežinau, viskas ten labai tiko. Pati Permė, atrodo, kad ten kaip Hebra jokaudavo važiuosi, ten karbonadus valgys arba ten, bet ten tikrai nuostabu viskas buvo, mum pasirūpinta, daug gerų vietų nueiti, pavalgyti, labai skanu, labai šilti žmonės. Ispanija, Zaragoza, superinis taip pat miestas, toliau žaidžiau Paryžiui, Paryžio priemis Nanterė, ten yra Paryžius, tai ten iš vis nėra ką pasakot. 10 man buvo kilometrų nuo namų iki Eifelio bokšto. Tai buvo puikus laikai, tikrai žaidžiau puikiose vietose, to pati Vokietija, Bremerhaven, šalia buvo Bremenas, labai fainas miestelis, taip kad nu, visi tikrai, visos geros vietos, iš visų vietų geri prisiminimai. Taip kad, bet taip, jeigu reiktų vieną skirti, tai manau, kad būtų gal Stambulas. Kaip prisimeni savo debiutą LKL? Pirmų varžybų LKL neatsimenu, bet atsimenu, kaip ta prasme, aplamai viskas įvyko. Mes laimėjom antrą lygą su Žalgirio dubleriais. Ir mums ta tranzicija buvo labai lengva, sąlyginai kaip palengvinta. Dėl to, kad visa mūsų ta čempiono komanda praktiškai perkelė į LKL. Ir buvo mums daug lengviau, nes turėjom tą patį trenerį, sistemos, Kaune buvom, tai perkelimus padarė komandą Kaunas turėjo, bet taip kad buvo, taip kažkaip nebuvo to tokio šoko kažkokio pereinant iš lygų į lygas. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuku. Jei turėtum galimybę į dabartinę komandą pasikviest, kurį nors buvusi savo komandos draugą, kažkokį galbūt gerą kapitoną ar šiaip labai gerą žaidėją, kokį žaidėją pasikviest? Tai pasikviečiau turbūt savo vieną geriausių draugų nuo pat vaikystės, tai Vytenį Lipkevičių, nes mes užaugę kartu, abu iš Kauno rajono, panašios istorijos. Kuriam žmogui gali būti labiausiai dėkingas už savo karjerą, už visus pasiekimus? Tai turbūt vieną neskirsiu, bet pirmasis treneris, tėvai, mano žmona, taip pat būtų pagrindiniai žmonės. Teko 2016 metais dalyvauti Rio olimpiadai ir visi žinom, koks didelis dalykas sportininkui yra būti tarp tų visų geriausių pasaulio sportininkų, dalyvauti olimpinėse žaidynėse. Kiek įsirėžė yra tie prisiminimai, kiek kartais prisimint smagu tokius dalykus? Na, faktas, kad visiškai skirtinis renginys. Vien dėl to sakiu niuansų, kad, pavyzdžiui, tu eini valgyti į valgyklą su visais geriausiais krepšininkais, tai yra sportininkas pasaulio, tu matai, tarkim, atsimenu, buvo toks momentas, einam į valgyti vakarienę liktais, žiūrim balkone, švenčia Justinas Boltas su savo, ten gal laimėjo estafetą ar ką, ten su kolegom švenčia savo gold medal, žinai. Tai matai, va, viskas šalia vyksta, paskui matai geriausi tenisininkai, na, dar ten krepšininkai, dar kažkas. Tiesiog vien tas faktas, kad visi geriausi surinkti pasaulio atletai vienoje vietoje tokio, va, tą padaro tokio, žinai, atsiminimo įskirtinumą, žinai, kad tu pastoji matai, eini, prasilinki, žinai, wow, būna toksai jausmas. 2017 metais irgi buvo Europos čempionatas ir ten buvo toks periodas, kai ten daug prisvaidai tritaškių paskutiniam sekundėm ir ten Lietuvoje buvo pradėtas jau toks vado kultas, sakydavo visi, kad va, vadas žaidžia. Kaip tau tas periodas, tas trumpas gal porą savaičių, buvo kažkokio perdėtai gal daug dėmesio tuomet? Na, toks buvo labai perintis periodas, nes aš kaip ir mane atkabino iš rinktinės ir tokia kaip ir buvo atkabintas ir paskui sugražino ir sekėsi visai neblogai sužais, gal tik buvom, tai aišku, ten viską gerai sužaidėm tuose etapuose grupių, bet ten aštuntfinalį pralošėm.
labai taip staigiai. Bet tas, to dėmesio aš nežinau, kažkaip kažkaip nelabai ten per daug jaučiu, to perdėto koncentravusi tiesiog į tas, kuo geriau padėti komandai, kuo labiau ir viskas. Paskui gal tik grįžus, tiesiog daugiau taip pajutau, kad kažkam patiko tie mano dalykai. Prieš kurį oponentą yra sunkiausia žaisti? Galbūt prisimenant 2014 metus irgi ten teko prieš Amerikos rinktinę sužaisti, irgi buvo NBA krepšininkų labai aukšto lygio. Kaip gal išskirtum kažką iš jų, kaip vienas sunkiausių oponentų? Atsimenu, puikiai tas varžybas. Tis, iš tiesų nebuvo taip, kad ten jautėjai, kad ten kažkas labai jie ten stipriai gintus ar kažką. Su Amerika viskas buvo, aišku, buvo galima su jais žaisti 5 prieš 5, bet jeigu tu pradedi klysti, jie pradeda bėgti greitas atakas, viskas. Žaidimas baigėsi ir jie pabėga 20 taškų. Taip kad. Iš kurio žaidėjo, manai, kad daugiausiai pavyko išmokti, galbūt karjeros pradžioje, ypač Žalgirį ar kažkur kitur? Gal pradžioje atsimenu, kai patikau į Žalgirį 20, Markusas Braunas buvo geras pavyzdys mum jaunimui, jis taip negalėdavom tų patarimų. Tiek kaip elgtis aikštelėje ar už aikštelės ribų, jis tikrai mus taip ustodavo, tai manau, kad buvo tas žmogus buvo Markas Braunas. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.